Ok, tai savo filmavimo karjeros pradžioje aš susidūriu su tokia problema, kad kai man klientai parašydavo sveiki kokia kaina, aš nežinojau ką parašyti, aš nežinojau kokios kainos. Ir tikrai man buvo sunku ir viską turėjau tą išmokti ir tas kainas sužinoti savo kailiu. Šitos visos kainos, kurias aš sakysiu, yra sugalvotos pagal mane. Tai vis tiek atitinka rinką ir tokios kainos ten dažniausiai ir vyrauja, bet tai tikrai priklauso nuo tavęs, ar tu esi visiškas beginneris, ar tu esi profų profas, ar tu esi ten per viduriuką. Ok, tai pradėkime. Vestuvių kaina nuo ryto iki nakties vienam filmuotojui maždaug būtų nuo 600 iki 800 eurų. Ta kaina gali būti tikrai mažesnė, jeigu tu dar neturi patirties tame. Pavyzdžiui, aš savo pirmas vestuvės filmavau už 350 eurų ir man tada atrodė, kad čia yra kosminiai pinigai. Be abejonės, kaina gali ir kilti, jeigu yra daugiau filmuotojų, jeigu šiaip tu esi profas ir specializuojasi, pavyzdžiui, vestuvėm. Toliau visokie mažesni renginukai, ką aš turiu minėjai mažesni, tai, nu, žinot, kur yra granatos, ar ten kažkokie festivaliai, nu, ten yra milžiniški renginiai, ir kur yra kažkokia ten kraujo davimo šventė, ar ten kažkokia mugė, ar kačių paroda, tai tų mažų renginukų rinkos kaina būtų nuo 400 eurų iki 700, arba daugiau, arba mažiau, ar priklausant, ar tu profas, ar ne. O jeigu žiūrinti didesnius renginius, kaip, pavyzdžiui, būna per visą Vingio parką, ten koks Insane Runas, ar šiaip festivaliai, kaip koks granatos, ten biudžetai tikrai didesni, aišku, priklauso nuo to renginio dydžio. Nes, pavyzdžiui, granatos vienas žmogus nespės gražiai ir gerai viską nusifilmuoti, todėl tikrai reikia kokių kelių operatorių, ar 4 ar 5. Aš praeitais metais granatas filmavau, tai buvo mūsų apie 4 ir 5. Tai aš tikiu, kad tokie didesni renginiai kainuotų nuo 800, gali varyti iki 2000 ar netgi daugiau. Bet šiaip, dažniausiai tokie renginiai skundžiasi, kad neturi jokių biudžetų ir pinigų geram klipui jie neturi. Jo, čia visiškai kita istorija. Toliau, dažnai verslams reikia visokių interviu video, kuris pasakoja apie jų veiklą. Tai tokie intervo klipai prasideda nuo 300 eina iki 500. Toliau yra verslą atskleidžiantis klipai. Čia yra labiau tokie high budget klipai ir jų kainos prasideda nuo 800 iki 5000, priklausant kokia ten įmonė. Ar mes filmuojam Svedbanką, ar filmuojam kažkokią mažą kompaniją. Toliau būna nekilnojamo turto klipai, kur tiesiog atskleidžia kažkokią lokaciją, kurią nori parduoti žmogus, tai tie prasideda nuo 400 iki 800. Jeigu ten yra labai luxury ir labai brangi vieta, tai tikrai gali būti ir nuo 2000 ir iki 10 000. Na ir vieta, kur yra didžiausi biudžetai ir šiaip išleidžiama yra daugiausiai pinigų, tai yra reklamos. Jos gali prasidėti nuo 300, jeigu ten yra mini reklamytė kažkokio mažo produkto. Bet jeigu, pavyzdžiui, tokios kompanijos kaip Telia, kaip Tele 2 filmuoja reklamas su biudžetais nuo 50 iki 150 000. O jeigu, pavyzdžiui, paimtume Lamborghini ar dar kažkokią ten milžinišką kompaniją, nu, tai ten įsivaizduojate, reklamos biudžetai gali iki žvaigždžių eiti. Prieš visą šitą karantiną aš dažniausiai dirbau su mažais renginukais, nes nu vis tiek, kadangi aš dirbu vienas, man tiesiog yra tai paprasčiau, negu, pavyzdžiui, filmuoti reklamas ir ten pastatyti netikrą sceną. Man asmeniškai labiau patinka filmuoti tai, kas jau yra ir filmuoti tą momentą. Ir iš kiekvieno mažo renginuko aš maždaug imdavau apie 500 eurų. Nu tai įsivaizduokit, jeigu 5 renginukai per mėnesį, tai gaunasi apie 2500 eurų. Nu taip, visai neblogai. Ir prieš karantiną dirbant video veikla, aš dar ėjau į mokyklą. Tai įsivaizduokite, kas būtų buvę, jeigu aš būčiau dirbęs tuo pilnu etatu. Tai žodžiu, viskas susimavus, aš tikrai galėčiau teikti, kad dirbant solo videografu, tu tikrai gali uždirbti nuo 2 iki 5 000 mėnesių algą. Ir kiekvienais metais tu gali tobulėti, didinant savo kokybės lygį ir tuo pačiu savo algą. Vieną kartą freelancerių grupėje pamačiau postą, kur Lietuvos futbolo atstovybės mergina ieško videografą, kad nufilmuotų jiems varžybų klipą. Tai aš jai parašiau ir paklausiau, kokie biudžetą turi tam klipui, jie pasakė 200. Aš iki tol maždaug ir dirbau tom kainom, todėl man 200 atrodė visai nebloga suma, bet ten reikia važiuoti į Šiaulius, aš nelabai dar mokėjau važinėti tada. Aš galvojau, kad aš tiesiog jums parašysiu didelę kainą ir kad ai jums netiks. Nu ir gerai, taip ir padariau. Parašiau, kad sorry, aš padaryčiau už 400. Ir jis sakė, 400 PM, nu žinokit, mums per daug, netinka. Aš sakau, nu okay, man irgi tada netinka, viso gero maždaug. Sako, atsisakot, aš toks jo. Ir tada sako, nu gerai, tebūnie, dirbam. Aš toks, what? Ką, dirbam? What do you mean, 400 PM? Aš už tiek nieko nedirbęs ir jie sutiko, ką tik ir man reikės varyti Šiaulius. Tai žodžiu, tikrai buvo crazy, bet ir fun. Tai galima sakyti, pirmą kartą, kai aš gavau tokią sumą, nes aš iki tol visą laiką dirbau maždaug apie 150 eurų max. Tai viską, ką aš čia sakiau, čia buvo iš mano asmeninės patirties. Aš tikrai tikiu, kad yra žmonių, kurie uždirba daugiau arba mažiau. Na bet, čia buvo mano patirtis ir tegul jie sugeria savo video.